Nu, kaip gražu tikrai. Kaip čia nufotografuoti dabar. Panevėžietė Valerija įsitraukė telefoną ir skubo fotografuoti iš tolo geltonuojančio saulėgražų lauko. Moteris atsargiai skinasi kelią tolyn, ieškodama dar įspūdingesnių kadrų. Ta gausa ir tos vat, saulutės, tos visos tik šviečia, atrodo, kad čia labai šviesu, nors saulės šiandien ir nėra. Nusifotografuoti stabtelį ir į oro uostą skubančios Aušra su dukra bei Anuke. Nu, dukrytės tok, aš nufotografuosiu tą. Tikrai labai gražu Lietuvoj. Gražesnė gamta negu Danijai tikrai ir, nu, gal kad savo tėvynę taip atrodo, kad gražesnė. Man patinka, kad jau žmonės patys užsodina gražių augalų ir ne tik savo kiemą tvarkosi, o ir laukus, ir už kiemo, ir valstybinė žemė. Maždaug 1,5 hektaro saulėgražų laukas iš tolo šviečia netoli Panevėžio, pravažiavus Keravos kaimą. Vaizdas išties įspūdingas, kai aplink tave jūra geltonuojančių saulėgražų. Juolab, kad jau dabar jų aukštis siekia kelis metrus ir tai dar nepabaiga. Šis grožis priklauso Panevėžio rajono ūkininkui. Dar nepasidariau nuotraukos čia, tai tikiuosi liks dar ir man. Grūdus auginantis ūkininkas saulėgražas bando auginti pirmą kartą. Labai liūdna būtų, jeigu tik tai ten auktų kviečiai rapsai, tai nu, kažkaip tai, nežinau, neužsiimčiau tuo. Ūkininkas juokauja, kad žmonės jau net takelius pramynė, besifotografuodami saulėgražų lauke, bet dėl to šeimininkas nepyksta. Iš tiesų, šio saulėgražų lauko paskirtis labai praktiška, nors nei valgyti, nei aliejų spausti ūkininkas iš jų neplanuoja. Bet dirvai jos yra, sakykime, labai naudingas augalas, tai todėl vat, po truputėlį ir populiarėja tarp ūkininkų. O ir šiaip mes nesėjam vien tam, kad, nu, sakykime, uždėti varnelę, kad atitinki, bet norim, kad iš tikrųjų tai dirvai būtų geriau. O ryškės spalvius laukus įamžinanti žmonės sako, iš naujo atrandantis Lietuvos grožį. Aš mačiau, kai aguonos buvo kažkokiam, tai rajone. Neseniai socialiniuose tinkluose raudonavusius aguonų laukus dabar veikiausiai pakeis geltonai pražydusi Lietuva. Reporterė Kristina Radauskienė, Panevėžio rajonas.